Čia būtų labai geras startinis toks punktas. Toliau, jeigu kalbėt, reiškia, kas toliau, tai man atrodo, kad yra vertingi ne antkapiai, o jų priėmimas, percepcijas, kaip žmonės priima tą pačią informaciją. Nes jeigu niekas nelanko tų kapų, tai jie beverčiai, pats akmuo jis nėra svarbus, reiškia. Jis nesukuria kažkokio daikto, bet žmonių atmintis yra labai svarbus dalykas. Ir aš manau, kad čia atstatyti kapines tai tikrai neįmanoma, bet ką galima būtų padaryti realiai, tą vat, percepciją užtikrinti. Sakykim, kol čia dar nėra užstatytas plotas, gal tas 20-20 kažkokį pasiimti daiktą, padaryti tokį kaip ir mauzoliejuką, kažkokį tokį daiktą, kurio išvaizdą iš karto patrauktų žmonių dėmesį. Ir ten tada va šitos nuotraukos panaudoti, padaryti maketą, išdėstymą, surašyti galbūt žmonės, kurie čia nai, buvo palaidoti, tie garsieji, kur ta gyvoji atmintis buvo, nu kiek jau čia pavyks atkasti, aš manau, kad pavyks ir daug čia pavyks, nes šitiek jau daug nuotraukų, tai čia daug ką galima padaryti. Nu ir tada tos kapinės jos toliau vykdys tą uždavinį, koks jis buvo, ir tada atvažiuos svečiai, jie galės apžiūrėti, reiškia, žinos, kad čia buvo tos kapinės ir vietiniai žmonės žinos. Nes jeigu vietiniai žmonės nematys, tai jie galvos, kad čia nieko ir nebuvo. Tai aš manau, kad toks pats geriausias, optimalus ir įgyvendinamas, sakyčiau, visiškai.